Личность, а? Бифорно, ну така, апокаліптиня ликотерпі, що жам міста. Парайдить. Буде спасякінь, важкий керівник. Так. Міста зок спотишся, бо це не бійся. Що тепер іра корона рубе. Nu, Birgilai, kaip pirmas išvažiavimas su boileriais? 109 BPM čia bus. Pas mane tiek pat. Mūsų širdis plaka vieną ir... Mes turim potencialų talentą čionai. Davai, boileriai ne guminiai. Taigi tų lambo pavadinimų pilna. Pusė LP 002, koks ten yra? A, nevaryk taip greit. Kur vaską palikai? Vaską palikai, dropint. Žiūrėk, važiuok. Važiuok į viršų, mes susivysim. Aero pozicija bus lengviau. Lentinukas, gau. Kinti. Man atrodo, nebedraugaujasi mums. Kas vyksta, stė? BPM'as? Viskas, turim pranešimą, toje mums farnis leisis. Grūvai? Haispyt, kai? Grūvai? Tu mes filmuojam šitą? Kas čia, strava paukė? Jūs įbykone. Čia nuo kalno? Iš kur aš šitą šalmą gavau? Buvo Lietuvos ryto savaitgalio priedė vaikam konkursuose, prašyk savo dviratį, laimėjo antrą vietą. Rašiau 12 puslapių, iš umarų gavau šitą šalmą. Yra funkcija, ką? Pirmą kartą? Nu, bet pasileidimukas vyriškas. Visiškai lėvai kritau. Labai, tu ant stabdymo čia kažkaip. Tu man priekis pabėgo, čia po spigliais košytė, taip lengvai. Aš esu problemų, kaip ant mašinį. Taip, o taip, o. Seniai, išsitepė. Va čia yra negerai. Čiūsim gamyklinėme aptarnavimu, seneliuom, bet pasižiūrėjau. Pakas gyvėlė. Gerai, čiūsim rapą. Ne, nesimato, kur triesti. Man atrodo, jie spaudžia escape'ą. Davai! Davai, važiuokit, čia nu, tipo, lengva. Algirdai, paleisk! Eik į stabilumo kontrolę, kaip pavėsiu. Visiškai. O, klasė, klasė. Nu va, easy. O tai tu nežinai savo galimybės ir būk. Tas Pirmočio, vaskai vėl yra du pasirinkimo, hardcore'as ir normalus. Taip, tu žiūri į hardcore'ą. Kurio pusė namai, Birgilai? Neįsivaizduoju, tikrai. Lietuva yra tavo namai. Seneliukai, aš nebeturiu stabdžių, to prasme. Man tai nebejokinga, žinok. Nu, tai ką tu galvoji su karbonetiniais ratais į tokį mišką? Jaučiu, kad ten lengviau. Ne, nu jeigu nusileidai nuo to, čia blogiau nebus, čia buvo kalnas motina. Nestabdai, tu būs pagal rodiklį. Davai, koras yra normalu. Kurį renkėti. Čia kaip Black Mirror ta serija. Čia galiu pademonstruoti, kaip mūsų sustas randa, nes jau vartė. Davai. Jūs tas fucking čia. Galau pip. Jau ko išmokti tai? Pip varo. Davai, debriefas. Per metrą debriefas, minkit dviračius, gaukit daug vitamino D ir likite sveiki. Valgykit daug sezoninių daržovių ir minkit plentinius dviračius žvirkelio. Vėlapyk 500, dar ne atšaukta. Sveiki kelio pradžia. O jeigu ką, dar šitų kaukių dekatlone pilna yra, tai nepatingėkit. Vis tiek nepadės. Gerai, mes įdom toliau su stenu. Tie du į karantiną išvažiuoja. Apokalipsės reitėlė juda toliau. Pasimojo mokytojas. Karbonas verkia. Ieva Zikmantaitė linkėjimą, jinai sakė visą laiką griūna, tai griūna ir dar ir geriausia šitą.